Kartą Panevėžio specialiosios mokyklos daugiafunkcinio centro vaikams į pagalbą puošiant kalėdų eglę jau buvo atskubėję futbolininkai. Šiemet mažieji švenčių progos laukia ypatingos dovanos. Gražiausią šventinį simbolį mokykloje papuošė krepšinio klubo Lietkabelis žvaigždės. Mūsų mokykla lanko vaikai su labai sunkia negalia ir mūsų vaikučių galimybės labai ribotos. Mes negalim išeiti pasidžiaugti kitom eglutėm, negalim net į miestą pasigrožėti gražią miesto eglutę, tai stengiamės savo vaikam padaryti gražią šventę centre. Tame centre, kurie kasdien lanko ir pagalvojom, kad vieniem džiaugtis gražią eglutę netaip smagu ir visada norim, kad su mumis kartu būtų kuo daugiau žmonių, kad jie aplankytų, kad pradžiugintų vaikus. Kažkada eglutę puošėm su ekrano futbolininkais ir tikrai vaikam buvo labai didelis įspūdis. Mūsų vaikai, kaip ir visi turbūt Lietuvos vaikai, domisi krepšinį, kiek jie supranta. Ir iš tikrųjų yra geris ir gali, ir mes savo salėje, kiek leidžia galimybės, mėtom krepšį ir žaidžiam krepšinį. Krepšininkų šiandien vaikai labai laukia. Labai laukia, tikrai labai laukia ir labai didelė šventė mūsų centrui. Šventė, kuomet vaikai susirenka puošti ugdymo centro glutės, jau tapo tradicija. Šventinės tradicijas iš vaikystės centro glutės puošimas priminė ir krepšininkams. Būtent susitikimas su vaikais daugeliui priminė, kad kalėdos jau visai čia pat. Visada laukdavo tos šventės ir kada puošėme glutę. Taip, kad būdavo metų, kai puošdavom namie šaką, ne eglutę tiesiog, bet visada lauktų eglutę, būtent, kad puoštume eglutę ir, nu, tai vis tiek gražiausios metų šventės ir visada labai laukdavom tų dovanų, tų rytų, kai atsikeli ir ne prie eglutės lėki, kad išpakuota dovana, taip, kad čia būdavo laukiamiausia metų šventė. Tai šiandien, kai ėjote į mokyklą, turbūt nesuabejojat, net kad reikia tai padaryti. Ne, visada smagu ypač aplankyti vaikus, labai smagu suteikti jiems gerų emocijų. Ir mums labai smagu susitikti su vaikais, taip kad labai tokios akcijos mums patinka ir, kaip sakant, mes gerai nusiteikę dalyvauti jose. Iš tikrųjų, gal pirmą kartą gyvenime tokia viršūnė kabindavo, gal anksčiau tėtis kabindavo. Jo, pirmą kartą tai buvo. Nieko, nu geros. Tos šventės nuotikas gal nelabai jautėsi, prieš, nes dar toli, bet va šiandien pirma diena, kai pasijautė kalėdos artėjančios. Stengiatės nustebinti vaikučius, ar ne, kad ir po varžybų tarp. Nu, kaip sakyt, nu, tai mūsų tokia pareiga, nu, jeigu mes galim pradžiuginti vaikus ar ne vaikus, bet kaip žmonės visus, tai mums tik dar geriau paglosto širdį patiem. Panevėžio specialiosios mokyklos vaikai juokavo, kad jei ne krepšininkų ūgis papuošti viršutinės eglės šakas ir viršūnėje uždėti pagrindinį žaliaskarės akcentą žvaigždę, be pagalbos nebūtų pavykę. Anot mokyklos pedagogų šventė kaip puošiama eglutė vienas pirmųjų šventinio laikotarpio renginių, tačiau vaikams bene svarbiausias.